Jau tuščia šiandien. Pradėjom Velykas čia. Bet užteks. Šešias trim baigės. Šiandien darome ekspediciją po savo rajonėlį. Čia. Kur važiuoji? Nes pasirodo, nematėm, nežinau kiek. O paskui darysim ekspediciją po Kauną. Ir važiuosim ieškoti naujųjų perėjų ženklų, kur Kauno miestas ką tik apsipaišė. Tuščia. Tuščia. Bus čia reikalų. Pas mane padangos abi tuščias. Ir čia tuščia. Pradedam savo ekskursiją. Važiuojam tyrinėti Kauno. Ir naujų Kauno perėjo ženklų. Neatsimenu, kiek jų yra, bet man atrodo apie 150. Pirmas ženklas. Važiuosim. Mano ekipažas kažkaip nelabai pasiruošęs. Marti, važiuojam. Į apačią. Darom ekspedicinį turą toliau. Taip, sūnau. Va, šitie ženklai man Kaune yra vieni geriausių. Bus pamoka. Taip, bet tai vis tiek yra perėja. Jau 4 perėjas radom. Čia vadūnas darė, ką žin? Visus su Velykom. Kas ten pipina? Tau? Mėlynom žydrom. Nu, man atrodo, kad šiandien baigėsi Kauno apžvalga, nes vienas nori namo, antras nori namo, o trečia lipa į kalną. Aš labai džiaugiuosi Kaunu, čia kažkaip reikalai atrodo itin gerai. Tai man Kaunas yra žmonės, ne gatvės, ne pastatai, ne kažkas, o žmonės ir ką jie daro. Kaip jie daro? Šiai dienai aš labai didžiuojos Kaunu. Faina ir gera. Buvom sustoję prie potencialių namų. Visai fainai atrodo. Viskas gerai. Antrą kartą pamėtėm batą. Nu ką, ekskursija baigės. Varau na. Išsiaiškinau. Apdažytos 26 pavojingiausios perėjos. 52 internetų citatom. Taip ir baigėsi šiandienos ekskursija. Čia.